Gailėdavau laiko miegui, kol nesupratau, kad nemiegodama laiko prarandu dar daugiau, kas vyksta su žmogumi, kai jis miega. Tai padės išsiaiškinti vaikų neurologė, Vilniaus universiteto doktorantė Dovilė Kalibatienė. Labas. Tai pirmas klausimas bus dėl atminties, nes kaip yra patarimai, kad užsienio kalbų mokytis vakare arba prieš egzaminą pasikartoti visą medžiagą ir eiti anksti miegoti, nes miegant neva viskas įsispaus į atmintį, tiesiog savaime. Kiek yra tame tiesos? Miegas nebejotinai yra būtinas normaliai smegenų veiklai. Tai atmintis nėra toks paprastas procesas, kaip tiesiog duomenų įkėlimas į laikmeną. Atminties konsolidacija, tai yra faktų perkelimas iš trumpalaikės atminties į ilgalaikę atmintį, ir užmiršimas yra du procesai, kurie yra būtini, tiesiog privalomi gerai atminčiai. Tai abu šie procesai vyksta miego metu. Tai miegas yra tas laikas, kai smegenys peržiūri per dieną sukauptą informaciją ir atsirenka, ką pasidėti ilgalaikiam saugojimui, o ką užmiršti, išmesti. Na, visi esame matę reklamų apie per naktį išmoktą užsienio kalbą. Tai žinoma niekai, bet tame yra grūdas tiesos. Mokslininkai vykdo daug tyrimų, ieškodami naujų būdų, kaip smegenis priversti kuo daugiau informacijos įsiminti. Tai tam naudojama ir transkraninė tiesioginė srovės stimuliacija, tai yra smegenys veikiamos išorinė elektrosrove suderintas su vidinėmis jų bangomis ir tiksintis tam tikro dažnio garsas ir netgi ramus supimas. Visi šie būdai skatina mus giliau miegoti ir kuo didesnį procentą informacijos įsiminti. Visa bėda, kad taip mes negalime kontroliuoti, kurią informaciją perkelti ilgalaikiam saugojimui, o kurią užmiršti. Tai, na, mokslininkai susidomėjo šitą temą taipogi ir yra vienas iš labiausiai patikrintų būdų, tai tikslinė atminties reaktyvacija. Tai tuo metu, kai žmogus mokosi, jo gaunama informacija, na, regimoji informacija susiejama su garsiniu signalu, atitinkančiu informacijos turinį arba su kvapu. Ir vėliau tam pačiam žmogui miegant, elektroencefalograma yra sekamas jo miegas ir tam tikrų miego fazių metu atkartojami tie garsiniai ar kvapiniai dirgikliai. Įdomu, kad tuo metu smegenys jau įvertina šiuos informacijos bitus kaip pačius vertingiausius ir juos įsimena 100%. Tai atrodo, kad galbūt ateityje mes turėsime būdų, kaip pagerinti savo atmintį. Tiesa, šiuo metu nei vienas iš šių metodų nėra patvirtintas naudojimui namuose ir tai turbūt nerekomenduojama, nes kaip bebūtų, gamta šiandien žino dar geriau nei mes. Tai net ir trumpas pietų miegas gali pagerinti mūsų atmintį mokantis. Mūsų trumpalaikės atminties talpykla arba hipokampas yra ribotas tarsi USB raktas. Ir jau po pietų žmogui gali tapti sunku įsiminti naują informaciją. Taigi, trumpas net 10-30 minučių pogulis gali padėti perkelti informaciją iš trumpalaikės atminties į ilgalaikę, tai yra į smegenų žievę. Ir, na, atsibudęs žmogus vėl gali tarsi iš naujo mokytis. Tai gal vertėtų darbdaviam sukurti sąlygas, darbuotojams numigti darbo metu? Na, iš tikrųjų, tai šis dalykas taip pat buvo tyrinėtas moksliniuose tyrimuose ir tiesa, kad kai kurios didelės kompanijos ar kai kurie darbdaviai iš tikrųjų yra įsisąmoninę šitą faktą, kad kūrybingas ir pailsėjęs darbuotojas dirba kur kas efektyviau. Netgi kai kurių aerolinijų pilotai gali numigti skrydžio metu, kai kurie biuro darbuotojai gali tam skirti 10-30 minučių pamiegojimui. Tai manau, kad kiekvienam žmogui, kuris darbe susiduria su problemų sprendimais, su kažkokiais emociniais iššūkiais, jeigu reikia kūrybinio požiūrio į darbą, būtų naudinga numigti. Tai visi gydytojai turėtų miegoti. Kai kurie gal ir miega, nežinau. Ne, per daug dabar viskas online vyksta nuolat surinkimui.
Ironiška, kaip minėjai, kad miegas sustiprina ir užmarštį. Aš kiek žinau, miego metu smegenyse nuimamas emocinis filtras nuo traumuojančių įvykių, kad juos galima būtų prisiminti, tačiau jie nebekeltų stimulo. Taigi ne laikas gydo žaizdas, o laikas praleistas miegant. Tačiau yra problema, kai sutrinka natūralus miegas, na, kaip pavyzdžiui, po trauminio streso sutrikimo metu. Ką pasakytum apie tai? Tai smegenų gebėjimas pamiršti yra nemenkesnė paslaptis nei atsiminti. Pamiršimas nėra tik pasyvus procesas, kai smegenys neperkelia faktų į ilgalaikę atmintį ir tiesiog juos kažkurioje vietoj pameta. Užmiršimas yra toks sudėtingas būdas, kai kartais tenka suardyti jau susidariusias sinapses arba jungtis smegenyse. Tai šis procesas arba tikslinis sinapsių ištrinimas vyksta būtent tik miegant. Ir tas procesas yra vienas iš pamatinių atminties mechanizmų. Na, jeigu mes prisimintume kiekvieną momentą, kiekvieną smulkmeną įvykusią mūsų kiekvienoje dienoje, tai neilgai trukus visos mūsų turimos sinapsės būtų užimtos. Todėl pamiršimas pasikartojančių nereikalingų faktų išmetimas iš smegenų yra tiek pat svarbus atminčiai. Nes atmintis yra ne tik įrašymas, bet ir gebėjimas tarp savo prisiminimų surasti reikiamą prisiminimą. O dėl to, kad miegas gydo sielo žaizdas, tai be abejo, tai tam tikra prasme yra tiesa. Ilgą laiką mokslininkai nežinojo, kam yra skirtas sapnų miegas ir kodėl iš viso egzistuoja šis paradoksas, tai ir vadinama paradoksiniu miegu. Ir tiesa, kad būtent sapnų sutrikimai yra tas potrauminio streso sutrikimo sindromas. Tai pasikartojantis košmarai yra tiek dažni, kad tai yra vienas iš diagnostinių kriterijų. Atrodo, kad sapnuodamos smegenys atsimena ne visus dienos faktus, bet tik tuos, kurie turėjo labai didelį emocinį komponentą, kurie buvo mums labai traumuojantis ar džiugus ar kita prasme turintis emocinį komponentą. Taip jau yra, kad smegenys sapnuodamos atkartoja tą dienos įvykį ir tarsi atriboja faktą nuo emocinės medžiagos. Ir tuomet jau padeda tą faktą tarsi prisiminimą, nebekeliantį nei emocijų, nei pavojus į atmintį. Ir tokiu būdu mūsų smegenyse atsiskiria tai, kas vyksta dabar ir kas gali gąsdinti ir kelti grėsmę, ir tai, kas yra praeityje pasidėta į prisiminimų krepšelį. Būtent sapnų miego metu ta traumuojanti ar kitokia patirtis yra įkomponuojama jau turinčios patirties matricą. Taigi tu teisi, po trauminio streso sutrikimo atveju atrodo, kad ta patirtis yra neišsapnuota. Jeigu šitie žmonės galėtų sapnuoti ir sapno metu atskirti emociją nuo fakto, jų smegenys rastų kelią, kaip grįžti į įprastinę savo veiklą. Gerai, trečias mano klausimas, tai kaip ir dauguma žmonių matyt, aš paprastai laiko savo pomėgiams randu tik labai vėlai vakare. Tai aš anksčiau išnaudodavau savo nakties miegą, kol neperskaičiau Volkerio knygos Kodėl mes miegame ir to nebedarau. Knygoje yra aprašyta, kaip miego metu smegenyse yra surandamos sąsajos tarp nutolusių informacijos gijų ir taip sukuriamos netikėtos asociacijos padedančios spręsti problemas ar kūryboje. Tai gal net kūrybininkam reikėtų miegoti daugiau ieškant originalumo. Kodėl taip reikėtų elgtis? Tai džiaugiuosi, kad paminėjai šią nuostabią knygą, kuri iš tikrųjų miego mokslą pristato paprastai ir linksmai ir tikrai prieinamai visai visuomeniai. Na, mano nuomonė, miegoti reikėtų visiems. Ir mokslininkams, ir kūrėjams, ir besimokantiems, ir na, visiems dirbantiems atsakingą darbą. Taip yra dėl to, kad miegant smegenys ne tik išsivalo biocheminę prasme, bet ir iš tiesų skiria laiko, na, kūrybai, kaip mes tai suprantam. Ir ypač sapnų miego metu yra tas laikas, kai smegenys ieško naujų asociacijų tarp skirtingų prisiminimų. Biocheminė prasme, sapnų miego metu yra labai žemas noradrenalino koncentracijos fonas ir tai yra tarsi tokia saugi aplinka, kur smegenys gali eksperimentuoti, sujungdamos skirtingus prisiminimus ir rasdamos kažką naujo, na, kažką dar nematyto. Ir tai iš esmės yra kūrybos procesas. Natūraliai žmonės daugiausia sapnuoja antroje nakties pusėje, tai paryčiais. Ir būtent tuo metu, na, tai ir yra tas laikas, kuris yra svarbiausias mūsų kuriančioms smegenims.
Na kągi, mes galime sapnuoti tik tai, jeigu išmiegame tą laiką, tą paryčių laiką. Tačiau man asmeniškai labai įdomus yra mokslinis tyrimas su narkolepsija sergančiais žmonėmis, su tais žmonėmis, kurie užmiega be galo dažnai, net tarkim valgydami ir eidami gali užmigti, ir jie iš karto panyra į sapnų miegą. Taigi mokslininkai, žinodami, kad sapnavimas padeda kūrybai, nutarė patikrinti, ar galbūt šitie žmonės, kurie sapnuoja kur kas daugiau, yra ir kūrybingesni. Ir pasirodo tai tiesa, iš tikrųjų tie žmonės, kurie sapnuoja kiekvieną progą, daug labiau linkia į kūrybą. Tai patvirtino tiek psichologiniai testai, tiek jų na, asmeniniai pasiekimai. Tai panašu, kad sapnuokime tam, kad kurtumės. Sapnai yra tarsi vartai į kūrybą. Čia aš pasakysiu komentarą, labai įdomu, dėl to, kad dažniausiai kai kuri, tai ir nemiegi, nes kuri, bet kad būtent, kad miegodamas sutesi tą kūrybinį procesą. Taip, na, ir be to istorija žino daugybę žmonijos išradimų, meninių kūrinių tiek muzikoje, tiek dailėje, kur kūrėjai tvirtino susapnavę savo meno kūrinį arba savo išradimą, tai galų gale tam, kad pieštum ar tam, kad rašytum, pirmiausia reikia turėti idėją. Na, ir maži vaikai ten mokosi labiausiai, kaip supratau, kai miega, mokosi, miega ir mokosi vaikščiat. Taip, bet pikčiausia, kad tuo metu, kol jie dar, kaip sakant, kol jiems dar nereikia miegoti, tai jie nemiega. Ir paskui tik. Čia man draugė numetė, kad kodėl miegoti negali tas, kuris labiausiai nori. Nu tai mama, tu migdai, o jis nenori miego, bet tu nori, bet tu negali. Ai, jo, mes šitą dvi mamą susitikam. Bet ką daryti, kai nepavyksta pamiegoti? Kaip suprantu, miegas yra nekompensuojamas, bet yra žmonių, kurie dirba naktį, kurie būdi, kurie nemiga serga, arba na, ten jauni tėvai su mažais vaikais. Tai gal yra kokių būdų? Na dėja, bet vienintelis būdas yra miegoti. Nėra nei mankštos, nei maisto, nei vaisto, kuris galėtų atstoti miegą. Kaip mes ir kalbėjome, yra daugybė įvairių procesų, kurie vyksta smegenyse tik miego metu, o juk organizme yra ne tik smegenys, yra ir visos kitos sistemos. Tai kaip, na, neįtikėtinai beskambėtų, bet ir infarktų, ir insultų, ir netgi kai kurių rūšių vėžio rizika stipriai didėja žmonėms, kurie lėtiškai neišsimiega. Tai na, nėra kito būdo miegoti, išskyrus tik atsigulti į lovą vienodu metu ir atsikelti rytą žvaliems ir be žadintuvo. Tačiau šiuolaikiniam pasaulyje tai skamba na, kaip prabanga turbūt. Tai ką daryti tiems, kurie na, neturi laiko dienotvarkėje miegoti? Tad tiesiog peržiūrėti dienotvarkę, deja, bet kito kelio nėra. Miegas yra be galo svarbus ir nei darbas, nei kūryba kartais negali jo atstoti. O jeigu kalbam apie tuos, kurie dirba pamaininį darbą ir na, negali kitaip, tai patarimai yra labai paprasti. Jeigu naktį yra nemiegama, tuomet tenka miegoti pasibaigus darbo pamainai, kaip galima greičiau. Ir žinoma, tam reikia pritaikyti savo aplinką, užtemdyti miegamąjį, pasirūpinti tyla arba ausų kimštukais, pasirūpinti, kad kiti šeimos nariai tuo metu perimtų buities pareigas, na ir tiesiog miegoti. Tas dieninis miegas, žinoma, nebus toks ilgas kaip na, įprastos nakties miegas, bet jis bus tikrai gilus. Kitas geras būdas palengvinti naktinį darbą yra pora valandų prieš išeinant į pamainą. Tai tas pietų miegas sudėtas su kitos dienos miegu turėtų sudaryti maždaug na, normalų miego valandų skaičių. Tai, sakyčiau, jauni tėvai priskirtini prie to pamaininio darbo na, ir irgi kažkokiu vienu ar kitu metu turi susitarti, kada jie miega. O jeigu kalbam apie to žmonės, kurie turi laiko, bet negali užmigti, na, tai nemiga yra liga. Ir čia tenka kiekvieną atvejį gydyti individualiai, atsižvelgti į daug aplinkybių, tiek vartojamus vaistus, tiek kitas ligas, kuriomis tas žmogus serga. Na, yra kai kurie bendri principai. Tai, na, kaip jau minėjau, rami, tyli aplinka, tamsus, miegamasis, vengti mėlyno šviesos ir įvairių na, emociškai dirginančių veiklų prieš miegą. Tai visa tai susideda į na, tą miego higieną vadinamą, kuri padeda mums užmigti. Bet aišku, tie žmonės, kurie iš tikrųjų serga nemiga, tai na, jiems tenka pasitelkti ir kitų metodų. Iš tikrųjų, Lietuvoje yra didelė bėda su migdomųjų vartojimu. Mes visi tą nuolat girdime per žinias ir per ir iš kitų galbūt savo pažįstamų.
Bet tiesa yra ta, kad nemiga gydo ne vaistas, nemiga gydo dažniausiai psichoterapija. Ir vaistas yra tik laikinas tiltas į ilgalaikį pasveikimą, kurį sukelia mūsų elgesio keitimas. Deja, bet joks šiandien žinomas medicinai vaistas nesukelia natūralaus sveiko miego. Vartojant medikamentus, miegas yra kitoks ir jis neveikia taip, kaip natūraliai sukeltas miegas. Jeigu kalbam apie tuos jaunuosius tėvelius, kurie nuolatos neišsimiega, tai sakyčiau taip, kad visi vaikai, visi kūdikiai miega tiesiog laikiai ir tol, kol jie užaugs, tol mes būsime neišsimiegoję ir patirsime daugiau ar mažiau tiek atminties sutrikimus, tiek kūrybos trūkumą ir čia jau nieko mes negalime padaryti. Tiesiog tenka sulaukti, kol vaikas užaugs. Kalbant apie miego įtaką kūrybai, dar viena iš įdomių temų būtų sąmoningas sapnavimas. Tai, iš tikrųjų mes beveik visi esame patyrę sąmoningus sapnus, ypač vaikystėje. Bet galima tai išmokti daryti ir vėliau. Yra pastebėta, kad žmonės, kurie geba sąmoningai sapnuoti, yra kur kas kūrybingesni. Vadinasi, tie, kurie norėtų pagerinti savo kūrybinius gebėjimus, galėtų mokyti sąmoningo sapnavimo. Yra daugybė įvairių technikų, tiek sapnų joga, tiek mokymasis atsipalaiduoti ir grįžti į sapną pabudus, tiek tyčia užsistatyti žadintuvą, atsibusti iš sapno ir vėl bandyti užmigti ir jį sugrįžti. Tai visi šie metodai, visus juos sujungus, galėtumėt gražinti vaikystėje turėtą gebėjimą sąmoningai sapnuoti, tai yra suvokti, kad esi sapne ir kartais net koreguoti sapno turinį. Žmonės, kurie geba sąmoningai sapnuoti, žmonės, kurie patiria įvairius sapnų miego sutrikimus, tokius kaip sapnų paralyžių, su miego pradžia ar pabaiga susijusias halucinacijas, atrodo, kad yra kur kas kūrybingesni nei bendroji populiacija. O ką daryti, jeigu esi labai jautrus miegotojas? Čia man tiesiog asmeniškai aktualu. Jautrus miegalis, tai tas, kuris dažnai pabunda? Na, mane gali jo labai greit, jeigu aš ypač neramiai jaučiuosi, tai aš naktį nuo viską pabundu. Ir tada jau būna, o vyra tavo balsas, oi, kaip ten kvepavimas mane nervina, eik į kitą kambarį miegoti. Tai turbūt raktinis žodis yra neramiai jaučiuosi, tai daug žmonių turinčių nerimo sutrikimą budriai miega. Tai šiuo atveju reikia dirbti su savo būdravimo emocijomis. Nu, nes čia bus, man vyras sakė, kad tiesiog visada būdavo gentyse kažkokie žmonės, kurie būdavo labai budrus ir čia genetiškai perduodavo. Tai tiesa, kai kurie žmonės miega giliau, kai kurie netaip giliai. Bet čia nieko nepadarysim. Bet jeigu kalbam apie emocinį foną, tai taip nerimas trukdo. Ačiū, Dovilė, už tavo išsamius atsakymus. Jie labai naudingi, manau, ne tik man vienai, tai sėkmės tavo tolimesniuose tyrimuose. Ačiū, tikiuosi, jie bus sėkmingi.